Toliau laidoje. Nešuosi namų, jau dėl šito nepergyvenu. Vienintelė kultinė parduotuvė, apskritai, susumavęs visus rezultatus, vienintelė kultinė parduotuvė yra Akropolis, be jokios abejonės. Štai kokias spalvas šiam sukūrti. Wow. Balą pridedu Pranui, kadangi jis, mano manymu, buvo pats komandiškiausias. Galima dokumentus? O šiaip tai kelių policijai duoda? Sakė, kad duoda tik tai kelių policijai dokumentus. Labai pasimečiau iš tikrųjų, taip, kelias mašinas jau stabdžiau, bet visi man davė dokumentus, šitas kažkoks piktas. O Agne, kaip tau su užsienio kalbomis dabar kalbėjom su policijos pareigūnais, kad jeigu reikėtų sustabdyti užsienietį vairuotoją, ar susikalbėtum? Nu, angliškai gal susikalbėčiau, bet jau ne rusiškai, tai ne bum bum. Give me a drive, nežinau pažymėjimas. Pavargęs draugas truputėlį, kad pritūpęs. Alų negeriu, nebijokit, Visiškai nebijom. nešuosi namų, jau dėl šito nepergyvenu. Namų daisit? Oi, tai viešoj vietoj nevatau. Ne, dėl šito nepergyvenkit visai. Kur taip skubėjo Agnė su patruliais ir ką ji tuo norėjo pasakyti, Stukačiai geri žmonės, bet ilgai negyvena. pamatysite kitoje laidoje. Edita, pilna entuziazmo ir nusiteikusi, jog praktikos užduotis lengvai įveikiama, pradėjo apklausas Kauno gatvėse. Bandysim dar eiti ir ieškoti įdomesnių žmonių ir klausinėti, kokia situacija su drabužių parduotuvėm Lietuvoje. Tačiau kuo daugiau žmonių praktikantė apklausė, tuo mažiau optimizmo liko jos veide. Šiaip tai, kiek teko pastebėti, tai vienintelė kultinė parduotuvė, apskritai, susumavęs visus rezultatus, vienintelė kultinė parduotuvė yra Akropolis, be jokios abejonės. Gali išleisti tūkstančius, milijonus ant tų, bet jeigu stiliaus nėra, tai nėra. Šitas darbas, tas brendo ieškojimas ir tų prekinių ženklų yra pats sunkiausias. Brendą surasti ir jį padaryti kultiniu, manau, čia yra labai sunku. Tai buvo, kad ateina ir sako, kad jau gana, mums nereikia nieko, mes iš užsienio nieko nenorim. Tai va, tokia diena. Dedama jau pigmentą, kuris suteiks dažui baltą spalvą. Darėme nestipriai. Taip, jau pilsim į šitą. Štai kokias spalvas šiam sukūrti. Wow.
Praeitoje laidoje matėte, kaip praktikantams sekėsi komandos formavimo seminare. Šiandien baimė atsispindi jų veiduose. Atėjo laikas įvertinti ir būti įvertintiems komandos draugų. Atimu balą iš Pauliaus, todėl kad jisai yra nemaloniausias žmogus iš visų esančių. Jisai netgi pasakė tokią frazę, kai aš sakiau, kad aš pristatysiu, jisai sakė, ar tu sugebėsi. Tai, taip, aš sugebėsiu. Da. O vieną balą atimu, kaip, nebūtų keista, Pauliui. Iš tikrųjų sprendžiau tarp dviejų, tarp Pauliaus ir Prano. Kad dėl tos visos, ta prasme nesvarbu, kad ten buvo atmetus visą tą seminarą, dėl paskutinės užduoties. Tai minusas Pauliui, kadangi, Minusą dedu Ilmai, nes aš jos tiesiog komandinio darbo seminarą nemačiau. Atimu balą Agniai už tai, kad aš priešingai nei Gyčio jos nemačiau seminare, negirdėjau jos jokių pasiūlymų, beveik jokių. Sprendimų tiesiog jos kaip ten ir nebuvo. Vieną balą atimu iš Prano, nes seminaro metu jis tikrai negražiai su visais pasielgė, sakydamas, kad oi, visus padarom, ten kai vyko banko, turėjome laimėti pinigus, ta prasme visi komandiškai. Atimu balą Pranui, nes kol kas kiek girdėjau toj situacijoje, kai visa komanda tarėsi ir du žmonės pasielgė kitaip, bent jau Paulius pasako, kad Pranas nusprendė taip pasielgti ir visai komandai sumaišyti visą reikalą. Balą atimu Živilei už tai, kad turbūt iš vienintelės jos per visą seminarą negirdėjau ryškios nuomonės. Atimti vieną balą norėčiau Pauliui už tai, kad išmoktų gerbti ir išklausyti kito žmogaus nuomonę ir truputį įgytų to lankstumo, kurį jau turi gytis. Minusą dedu Pauliui, nes jisai buvo labai didelis individualistas šio seminaro metu. Keista tai, kad kai žaidžiam krepšinį, komandinis žaidimas su juo būna labai puikus, bet tame seminare jisai pasireiškia labai individualiai, o ne kaip komanda. Balą pridedu Ilmai, todėl kad jinai visą laiką klausia, kaip jūs maždaug elgsitės ir jinai visose situacijose, ką mes maždaug sakėm, kad darysim, ir jinai taip pat elgėsi. Plus vieną balą dedu Ievai, kadangi visą seminaro metu mačiau ir jinai dalyvavo diskusijoje ir reiškė savo nuomonę ir toj pačioj paskutinėje užduotyje mes buvom komandai ir tikrai buvo labai jos perspektyvos daug. Balą pridedu Pranui, kadangi jis mano manymu buvo pats komandiškiausias. Balą pridedu Pranui, kad ir sugudravo paskutinėje užduotyje, bet vis dėlto per visą seminarą jisai daugiausiai reiškėsi ir kai buvo komandiniai žaidimai, jisai ėmėsi vadovauti ir, tarkim, ten tie krokodilėliai, kai mes dėliojam lapelius, tai jisai buvo tas, kuris sugalvojo tą idėją. Pridedu vieną balą, net iš tikrųjų manau, kad Živilei, nes ji buvo puiki, ta prasme, kai mes ten irgi dėl tų 5 litų kovojom, buvo puiki mano komandos narė tokios mažos. Pridėčiau vieną balą Gyčiui už lankstumą ir už tai, kad jis peršoko ten tą virvę, kuri ten jam buvo vos ne iki kaklo. Balą pridedu Gyčiui už tai, kad aš jį tikrai mačiau seminare, aš girdėjau jo pasiūlymus, sprendimus, mačiau, kaip jisai dirbo, ypač padėjo kai kuriuose užduotyse. Gerai, aš pridedu balą Editai, todėl kad jinai yra, aš manau, draugiškiausia iš mūsų visų. Savo visą tą seminarą vertinu gal pats gerai, bet iš savęs, kaip aš dariau, kaip aš elgiausi, tikrai nieko nekeiščiau, bet manau, kad kiti projekto dalyviai tai vertins mane neigiamai ir labai net neigiamai ir susilauks tikrai daug minusų. Todėl norėdamas išvengti, kaip čia pasakyti, savo blogo rezultato dedu savo pliusą, nors gal čia ir savanaudiškai, bet tai turi būti, jeigu nori laimėti.
rytas, mano rytinės auksinės mintis projektui praktikantai, tas vadinimas mano blogas. Tai apie praėjusią savaitę galiu pasakyti tiek. Praeita visa savaitė buvo pagrįsta komandiniu darbu. Kiekvienam žingsnį buvo komandinis darbas, viskas turi būti atlikta komandiškai ir taip toliau. Nuo to netgi nukentėjo mano tiesioginė praktika, dėl ko aš aišku šiek tiek nusiminiau, nes man svarbiausia šitam projektui yra mano praktika, teisinė praktika, iš kurios aš tikiuosi daugiausiai naudos. Bet komandinis darbas taip pat atnešė tikrai daug pliusų, nes netgi visos pramokos buvo komandinės. Komandinio darbo seminaro diena, kuriame žaidėme daugybę komandinių žaidimų, per kuriuos turėjome suprasti komandinio darbo principus, kad komandiškas žmogus, komandos narys, turi aukoti savo interesus vardant bendrų komandos siekių. Ir galbūt pasakytų komandinio darbo seminaro vedėjas, kad aš šio principo nesupratau ir neįsisąmoninau. Aš galiu pasakyti, kad tokį principą aš esu įsisąmonęs jau labai seniai ir jau labai seniai galėjau dirbti komandoje ir mokėjau dirbti komandoje. Tiesiog darbas komanda man yra ne prie širdies, nes dar niekada neturėjau tokios komandos, su kuria man būtų pakeliui. Ir komandinio darbo seminare gavau pylos už tai, kad nedirbau komandiškai. Bet aš galiu pasakyti, apsigindamas, kad mes su Pranu sudarėme tikrą komandą, kuri dirbo vardant vieno tikslo, tai yra 5 litų, ir mes tos 5 litus pasiėmėm, tai argi tai ne komanda, tai buvo komanda. Sekanti pramoga po komandinio darbo seminaro buvo miegančiuose drambliuose alpinizmo klube ir ten taip pat reikėjo komandinio darbo, nes lipant tom sienomis man tai buvo nauja, nepažįstama ir aš nieko anksčiau nebuvau panašaus daręs, todėl man nesisekė, tai pamatė kiti praktikantai, padėjo man, ištiesė savo pagalbos ranką ir tai tikrai stiprina ryšį tarp komandos narių, kas mums tikrai išeis į naudą. Penktadienį garsusis pliusų minusų vakarėlis, kuriame mes vieni kitiem daliname pliusus minusus. Ir tikrai žinau, kad negavau visų pliusų, tuo esu garantuotas, bet tikrai žinau, kad negavau visų minusų, kas yra irgi labai gerai. Tuo labai džiaugiuosi, nes tikėjausi juos gauti, labai tikėjausi ir labai bijau. Todėl ateidamas dėti pliusus ir minusus pasiklausiu, ar galiu dėti pliusą savo. Ir sulaukęs teigiamą atsakymą uždėjau pliusą savo, apsidrausdamas nuo kitų dalyvių minusų. Ir pasakytumėt, kad tai yra savanaudiška ir tikrai nekomandiška, bet žaidimas yra žaidimas ir jį reikia žaisti, apeinant taisyklės ir naudojantis strategijomis, taktikomis ir bandant laimėti, o aš noriu laimėti, todėl ir bandau kaip įmanydamas. Taigi visą savaitę galiu pavadinti kaip įžanga į mūsų komandinį darbą, kuriuo mūsų komandiniu darbu mes nuveiksime šį bei tą naudingo. Kitoje laidoje lakūno, fotografo ir architektės darbo subtilybės. Bei ar norėtum, kad tau tokią galimybę suteiktume ir mes? Nu, labai malonu būtų. Nori? Super, super!